Labadiena, mėly Lietuvos moksleiviai ir mokytojai. Mano paskaitos tema, kaip ošia Antano Baranausko Anykščių šilelis, tai yra tas kūrinys ir tas mišas, kuris mums žinomas nuo pat vaikystės, nuo pat mažų dienų. Jis mums žinomas, jis turbūt mumis jau ošia, nežinau nuo kurios klasės, nuo 5 ar 6 iki pat 11, aš žinau, kad mane žiūri taip pat ir 11-okai. Mano vardas Skirmantas, pavardė Valentas, aš esu Šiaulių universiteto lietuvių kalbotyros ir komunikacijos katedros profesorius. Anykščių šileliu aš esu susidomėjęs labai seniai, gal prieš kokius 25 metus, tai lyg ir mano hobi. Tačiau esu šį beitą ir rašęs apie Anykščių šilelį knygoje Lingvistinis pasaulis poezijoje, kuri išėjo 1997 metais. Tačiau ir kiti anykštėnai man yra visada įdomus, Klemensas Kairys ir kiti. Norėčiau pasveikinti, jeigu mane mato mano mokykla, Rokiškio rajono Pandėlio gimnazija, tada buvo vidurinė mokykla, ir žinoma visus mielus anykštėnus. Turiu pasakyti, kad nuo Anykščių šilelio parašymo iki šių dienų jau praėjo daugiau negu 150 metų ir žinoma ta tarmė, kurią tada kalbėjo didieji anykštėnai, ir Antanas Baranauskas, ir Klemensas Kairys, jį labai pakito. Dabar jau Anykščiuos kalbama visiškai kitaip, tačiau, kada rekonstruojam, bandom atstatyti Anykščių šilelį, mes visada mastom apie tai, kokie tada buvo garsai, kaip tada buvo tariama ir netgi kaip buvo rašoma. Tikiuosi, ekrane jūs matote poemos pavadinimą Anykščių šilelis, tai yra, būtų bendrinė kalba skaitomas pavadinimas, tačiau matot, kokios yra įdomios raidės, kaip prašoma š, tai sz, ir kaip prašoma č. Mums nėra įprasto ženklo i prieš u, Anykščių ir šilelis. Jeigu mane klauso moksleivė, jie galėtų pabandyti šitą ištarti poemos pavadinimą Anykščių šilelis. Pats žodis šilelis, jis labai yra įdomus, kadangi pirmasis garsas yra trumpas, o kiti du pusilgiai šilelis, šilelis. Toks gana toks aštrus garsas, ne šilelis, kaip bendriniai kalboj, tačiau šilelis. Norėčiau pasakyti keli žodžius apie Antaną Baranauską ir jo poemos parašymo, šitos poemos parašymo aplinkybės. Pirmoji dalis buvo parašyta 1858 metais vasarą ir žinoma antroji 1859 metų vasarą, taigi pirmąją dalį nuo antrosios dalies skiria visi metai. Ir tarp 58 ir 59 metų įsiterpia ne tik tai didelis laiko tarpas, tačiau įsiterpia ir Karolinos Praniauskaitės mirtis 59-ųjų pradžioj. Ir mes matom, kaip staiga pasikeičia pirmoji dalis ir antroji dalis. Tai tarsi skirtingos, visiškai skirtingos dalis. Jeigu žiūrėsim į Anykščių šilelį, patį kūrinį, tai kartais įsivaizduojam, kad Baranauskas sėdėjo savo klėtelėje vasaros metu, žibino ten žvakę ir rašė poemą. Iš tikrųjų taip negalėjo būti, nes to meto visuomenė, ją būtų taip galima pavadinti, tai yra atminties visuomenė. Dabar žmogus turi daugybę užrašų, turi kompiuterius, turi mobiliuosius telefonus, jis viską sudeda į elektroninę atmintį. To laikotarpio žmogus buvo atminties žmogus, kaip ir senusios žmonijos visuomenės, buvo atminties visuomenė. Sakykime, yra tokia gerai žinomi darbai, Volfgango Maido darbai, austrų lingvisto apie keltus. Taip, jie turėjo raštą. Jie turėjo raštą, bet jie raštų užrašinėjo nereikšmingus dalykus. Bet reikšmingų dalykų jie neužrašinėjo. Reikšmingiam dalykam užrašinėti buvo skirta poezija. Sakykime, ta poezija galėjo būti užrašytos genealogijos, tai yra kaip giminių istorija, kilmingų giminių istorija, arba galėjo būti užrašyti įstatymai. Tai žmogus atsiminė be galo daug. Taip kaip ir mūsų močiutės ar promočiutės, jos puikiai atsimena daugybę dalykų.
pasakų, dainų, tai yra atminties visuomenė, jos žinojo, kad jos neturi jokių elektroninių laikmenų, kur tas pasakas galėtų užrašyti. Taigi tas iš to, ir kada skaitom Baranausko poeziją, labai gerai juntam, kad jis sudaryta iš tokių visai mažų gabaliukų, mažų. Vadinasi, poetas vaikščiojo ar tiesiog svajojo ir iš mažų gabaliukų lipdė poemą, kurią ir tuos gabaliukus vėliau jis užrašydavo. Tai yra visiškai kitas dalykas. Tiesa, šitą dalyką galima pastebėti tik tada, kai mes poemą išmokstam atmintinai. Šiaip poezija visada yra susijusi su išmokimu atmintinai. Turbūt žmonės padarė didžiulę klaidą, kad pradėjo poeziją užrašinėti. Poezija turi gyvuoti tik tai lūpose. Ir jeigu kas nors norėtų išmokti vieno ar kito poeto kūrybą, tada turėtų atkeliauti iš tolimos šalies pas tą žmogų, kuris žino, kuris išmano, kuris moka atmintinai išmokti ir tas žmogus taptų jo mokytoju. Tai atminties visuomenė lyg ir yra tokia dingusi. Net jeigu pažiūrėsim į šitą poemos pavadinimą, Anykščių šilalys, tai pamatysim, kad garsų pasaulis labai smarkiai skiriasi. Bendrinės kalbos garsų pasaulis ir poemos garsų pasaulis. Jeigu mes pabandytumėm surasti metaforą, kaip įvardyti šitą kitimą, tai pirmiausia, kas ateina į galvą, būtų dingę poezijos garsai. Dingę poezijos garsai ir Baranausko poezijos garsai, ir Klemenso Kairio poezijos garsai, jie yra dingę. Mes turim vertimus į bendrinę kalbą, o jeigu mes turim tekstus, išgelbėtus, sakykim, Baranausko iš tikrųjų tekstas 1882 metų Anykščių šilelio toks autentiškas yra tekstas, bent jau laikomas autentišku tekstu, kurį pats Baranauskas ir peržiūrėjo, tai pamatytumėm, kad tų garsų šiandien jau nėra. Kokia kita tarmė, kurią rašė Baranauskas? Pirmiausia, Anykštėnų tarmė, kuri šiandien yra be galo pakitusi, įeina į tokią trijų tarmių sistemą. Yra kupiškėnai, yra uteniškai ir yra anykštėnai. Šitos tarmės yra labai įdomios to, kad jos turi trijų ilgumų sistemą. Trijų, ne dviejų, ne, tai yra visi balsiai, yra netrumpieji ir ilgieji, o yra ilgieji, trumpieji ir pusilgiai. Ir dažniausiai tai yra pusilgiai garsai. 1992 metais, prieš daugelį metų, akademikas Aleksas Girdenis yra pasakęs tokią hipotezę, kurios jis pats neužrašė. Bet aš tą hipotezę pakartoju savo veikaluose. Akademikas sakė taip, kad galbūt tai, kad tarmėse yra ilgųjų, trumpųjų ir pusilgių garsų, dauguma tų garsų yra pusilgiai, galbūt tai lėmė tai, jog iš šitų tarmių yra labai daug poetų ir daug kalbininkų, nes žmogus intuityviai turi analizuoti kalbą. Jis turi žinoti, aha, sakykim, jeigu yra, sakykim, tiko bendrinėje kalboje, tiko, Anykštėnų tarmėje, bent jau Baranausko laikų tarmėje bus tiko, abu garsai yra pusilgiai ir žmogus turi žinoti, kad abu garsai yra pusilgiai. Tai yra, žmogus yra tam kalbos vandenyne. Kitas dalykas, kad šitose tarmėse yra vadinamas rotininkavimas, tai yra Anykštėnų ir Kupiškėnų, ir trumpieji AE arba bendrinės kalbos ilgieji AE yra verčiami į pusilgius OI. Tai yra, jeigu bus kalnas, tai bus kolnas. Jeigu bus, sakykime, medis, bus medis. Netgi morfologija tokia įdomi, jog žodžio gale irgi yra, taip pat yra pusilgis, medys, medys. Ir štai yra pirmoji Anykščių šilelio eilutė, kurią jūs matote ekranuose. Taip, kaip ją matė Baranauskas 1882 metais ir dabar tie leidimai yra jau kelis kartus kartoti. Ir pabandykite bent mintyse. Pabandykite tą pirmąją Anykščių šilelio eilutę perskaityti. Taip, kaip ją sukūrė poetas ir taip, kaip ją skaitė poetas.
Mes įpratę sakyti kalnai, bet iš tikrųjų pats pirmasis žodis yra kolnai. Kolnai kelmuoti, pakolnės nuplyky. Aš tai koks skambesys. Vertimas kalnai kelmuoti jau neskamba. Kažkada Sigitas Geda yra sakęs, kad tas pirmasis žodis Anykščių Šilelio, kolnai kelmuoti, yra tarsi žaibo smūgis į antikinę koloną. Kolnai. Šiaip ir į Aukštaičiai skiria kalnai ir kolnai. Kupiškėnai, sakysim. Kolnai yra daug aukštesnis leksiko žodis negu kalnai. Kas jūsų grožiai senobiniai tiki? Ir paskutinis žodis tiki. Tiesiog daug yra susigryžiavę iečių, kadangi matom, jog per vienintelis, na šiaip sau rimas, toks prastokas rimas, nuplyki, tiki. O galbūt antrojoj eilutėj slypi korektūros klaida. Pavyzdžiui, kas jūsų grožiai senobiniai tiki? Nes ryto aukštaičiai labai mėgsta dalyvinės formas. Visiškai galima žmogus paklausti normaliai, kas tau tiki? Kas tau atsitiko? Dabar sakytumėm, bet kas tau tiki visiškai ir normalu. Taigi, dingia poezijos garsai. Kitas dalykas, ką mes aptinkam skaitydami Anykščių Šilelį, tai yra tam tikra distancija tarp poeto ir pačios patie Šilelio. Naiviai įsivaizduoti, kad žmogus poetas, o Baranauskas šiaip ar taip, tai buvo didis poetas, didis lietuvis ir galėčiau pasakyti, tokio gabaus lietuvio Lietuva nėra turėjusi kito. Tai yra pats gabiausias lietuvis. Apskritai Anykštėnai turi visko, tai yra labai turtingas miestas, labai turtingos apylinkės. Ten kultūra iš visų pusių tarsi subėgusi į tą gražų slėnį. Taigi mes įsivaizduotumėm, kad Baranauskas vaikšto po Šilelį ir jie prašinėja, iš tikrųjų ne. Baranausko laikais Šilelio jau nebuvo. Labai aišku, skaitant poemą, kad Šilelio nėra. Ir tada ką daro Baranauskas? Jis tarsi senovės poetas, senovės dainius, jis bando tą Šilelį atkurti. Jis bando jį 19 amžius, 19 amžiaus vidurys. Iš esmės, lietuviams 19 amžius be galo nepalankus, bet vienas dalykas – lietuviams be galo padėjo. 19 amžius yra rekonstrukcijos amžius. Viską galima atstatyti. Nėra miško, tai aš jį galiu atstatyti giesmėj, kaip sakytų Baranauskas. Nėra Lietuvos valstybės, nėra Lietuvos Lenkijos valstybės bendros. Mes ją galim rekonstruoti, mes ją galim atstatyti. Tai yra mūsų valia atstatyti tą valstybę. Ir man atrodo, kad štai yra Baranausko toks ir buvo siekis. Aš atstatau Šilelį, kurio aš nemačiau. Žinoma, tokių Šilelių aplink Anykščius ir dabar yra. Jeigu mes pasižiūrėsim Šventosios vingį ties Inkūnais, tai aš įsivaizduoju, kad Anykščių Šilelis toks ir atrodė. Kaip Šventoji ties Inkūnais. Tik bėda, kad ten labai sunku prašalaičiui pravažiuojančiam žmogui surasti tuos Inkūnus. Pabandykim susikaupti ties antrąją dalimi. Paprastai pirmoji dalis nagrinėjo mokykloje, o man prie širdies arčiau yra antroji dalis. Aš įskaitysiu komentuodamas. Tai yra filologija. Tas mokslas, kuriuo aš užsiimu ir kuriuo užsiima mano katedros žmonės, yra filologija. Dabar jau mes daug ką nagrinėjom, bet iš tikrųjų filologija tai yra mokslas, kuris skaito raštus, nutolusios nuo mūsų epochos ir juos nagrinėja, juos aiškina. Taigi kalbininkas yra rašto aiškintojas, kaip sako poetas Vladas Braziūnas, visi raštą aiškina. Taigi pabandykim susikaupti ties pačia pirmąja eilute antrosios dalies. Oi būdavo iš mūsų Šilelio didžiausio patogumo gražaus ramumėlio, etas visas ramumas po lietuvių dūšės, lyg lygumo vėjėlis po žololas trūšės, plaukydamas lingovo, tumsiom Vilniom tvino, dažnai miški lietuvys, ko verkia, nežino, etik junta dažniausiai, kad širdis neskaudžia,
etik pilna pajautų labai ramiai greudžia, ir lyg raso žimčiūgais gausiai atgaivinta, ir lyg rasa parveidų ašarėlai skrinta, poskum ilgai krūtiniai šilais kvėpuoja. Atsidusus krūtinė lyg girelinguoja, lyg tarytum ramumas taip dūšia slinko, kad nedūšia kaip varpa pribrindus nulinko. Iš to matai ošaros ir atsidusimas, iš to švintos pajautos, iš to giesmės gimas. Dabar visa prapuolai, tik un lauko pliko, kelios kraivos nuskurdi, pušelytės liko. Pradant 195 eilute yra leidimų, kur sakoma nelabai aišku, apie ką čia rašoma. Ir štai čia yra poeto vaizduoti. Jis bando prikelti tą šilelį, kuris yra iškirstas, svetimųjų iškirstas, ar per savųjų apsileidimą iškirstas. Dažniausiai tauta ar valstybė žlunga per savųjų apsileidimą, ne per svetimųjų. Jaunčio įsvilusio po kolnų slydimo, taip daug širdį įželia ramaus atminimo, tartum kelmais supūvyje atgyja žaliuoja, suspinusias viršūnės vėjas plavėsuoja, tartum plikiai išdegi dirbonai šiškuoti, pasipučias somonom nuo grybų taškuoti, tartum iš tarpų kūrių tokie kvapai kylo, lyg atgrė pratrūks tarpučiai šylo, tartum visa su šlomo, su čilbo, su piško, lyg dienai brėkštunt vidui paniūrusio miško. Ir toliau pažiūrėkim, kokia keista 205 eilutė. Jaunčių plikų plotų, kai mislis ažlyja, paminklais ašvaisytas šilais atgyja. Kai mislis ažlyja, poetas masto, jis įtempia savo atmintį ir tarsi senovės dainius jis gali prikelti tą šilelį. Juk šilelio nėra. Ir jeigu Baranauskas nebūtų parašęs šitos poemos, tai gal ir dabar prie to akmens, kurio Baranauskas tikrai puntuko nevadino, bet kurį dabar taip vadina, ko gero gal sėtų javus ar kas nors dar kitas būtų. Mislis ažlyja, aš mintimi, aš savo valia prikeliu šilelį. Paminklais aš baisytą šilelį sadgyja, paminklai ta žodis Baranausko raštuose, jis nereiškia paminklą, mes dabar paminklą dažniausiai suvokiam, kad kapinėse stovi. Paminklas yra kažkoks objektas, žiūrėdami į kurį mes ką nors atsimenom. Sakym, akmuo yra paminklas. Seniau žmonės nestatė tų baisių paminklų kapinėse, būdavo kryžiai arba mediniai, arba geležiniai, bet ir medis, ir geležis pradingsta su laiku. Medis greičiau, geležis trumpai, bet taip yra jau. Taigi paminklais aš baisytą šilelis atgyja, tai kokio bebūdavo iš seno šilelio, meilingo atminimo gražaus ramumėlio, kai šie plotai apžėlai apgriūti aptėmi, matydavo kelmuoto apylinkiai žemį, kai stobriai seksiniais drūti, omžiais intretėjai, vali kalbos senelių perėjos kišėjai, iš kurių žymų būvį, kad gyrių čia snausta. Žiūrėkit, kaip gražiai poetas sako, bet reikia pastebėti, kad jis taip sako, aš nemačiau šilelio. Man pasakojo, kad tai buvo, bet aš pats nemačiau ir aš nemeluoju, kad nemačiau, bet aš galiu tą šilelį prikelt. Žymų būvį, kad gyrių čia snausta. Tunkus iš viršaus stogas viršūnėms suausta, ir netyri pulkai smeškos, ir šernai perėta, bet tunkumos tarp raistų, ir šebrei turėta. Dabar pastebėkim, kad ta šilelis yra ne vienas. Šilelis, kuris labai toliai, toliau dar vienas šilelis, tai yra ne vienas šilelis. Šilelis tarsi pradingsta, po to jis vėl atgyja, po to vėl pradingsta, po to vėl atgyja. Todėl, kad toks amžius, rekonstrukcijos amžius, kažkada 19 amžiui pabaigoje rašė, lietuvių kalbą reikia tyrinėti ir tuoj pat tyrinėti, nes jis tuoj išnyks. Reikia tyrinėti tai, kas tuoj pat išnyks. Ir jeigu šiandien į čia pas mus ateitų Baranauskas ir žiūrėtų, lietuviškai kalbamės, visi kalba lietuviškai, jis negalėtų patikėti. Gal žinoma pasipiktintų, kad ištekėjusios moteris be nuometų, o neištekėjusios be skarelių, bet jis nepatikėtų. Kur dabar šilelis, buvi miškai švinti,
mes prarandam dalyvius, kaip sakė man vienas lingvistas čekas. Nebekalbam dalyviais, o dalyvinė kalba be galo graži. Buvi miškai švinti. Jis sako, aš nemačiau, bet jie matyt buvo. Kažin kodėl senobė visiškai išsinti, mažirverunt vedys jie gėlą išskynė, kad jau nebetarnautų dievaičiam tyrynė. Poskumpošės pakalnės ant senos tobryno, buvi pušys augino metų šimtyno, tunkios aukštos lygutės, geltonos kaip žvokės, viršūnės esu užė ir lėmenai plokės. Ir žiūrėkim toliau. Lyg ir jo gaila mišką išskina. Ir staiga tas miškas vėl atgyja. Dar kartą yra. Tarsi naujesnis šilelis. O jų yra arba trys, arba keturi šitoj poemoj šilelį. Bet dėl trečio, ketvirto galima ginčytis, bet trys tai aiškiai yra. Du atmenų seneliai po šitos smėlynus, atmena. Poetas sako, man tik pasakoju, paskui lakas senobjų gražius užolynus, liekne augi kaip mindrės, žaliovi kaip rūtos, šoknys lėmenai šokos ir viršūnės drūtos. Švysti Lietuvos medžia nejautino golio, rausvasai žiemos lopą sulaukdavi žolio, žiūrėj buvi kaip seniai somono mapaugi, stipri buvi ir stumbaus kaip vyrai suaugi, ir viežlyvi ir grožaus, žiūrėkit kokios galūnės, dabar jau tokių nėra, mes sakytum gražus, o Baranauskas dar, matyt, Baranausko lūpose buvo senoji galūnė, grožaus, kaip mūsų jaunimas, va čia tie, kurie sėdi ir mato mane arba girdi mane, poskam ilgai širpsojys, stobriuotas lydimas. Ir žinoma, ta vieta, kurią mes labai dažnai, turbūt mokykloje kartojam, nuo puntų kolik šaloviai, užalų daugybį, laikį žmonės likokių didžių šventenybį. Kas yra šlavi ir kas yra puntukas? Dabar sakytų, puntukas tai yra akmuo, ten visokias instaliacijas, kuria dailininkai, tačiau puntukas pats žodis, jo šaknis, pamatinė šaknis yra pusti. Tai yra tas, kuris punta. Baranauskas rašo, puntukas, ten yra jo pastabos prie poemos. Puntukas yra upelis, o prie to upelio riokso akmuo gritelės didumo. Kaip dabar čia atsitiko, kad upelio vardas perėjo akmenį, o buvo taip. Prie to puntuko buvo kaimas puntukas. Po 1863-4 sukilimo kaimą ištrėmė į Sibirą. Ir tik tada, kai ištrėmė kaimą, vardas perėjo akmeniai. Nors aš esu laiškų rašęs turbūt paskutiniam Anykščių šilelio eiguliui, Urbšiui, taip ir parašydavo puntuko kaimas Anykščiai. Ir visada atsiminkim, Baranauskas gražiai sukirčiavo puntukas. Tik taip. O poetas Baranauskas, kalbininkas Baranauskas ir matematikas Baranauskas sakė, tegul nedrįsta niekas pakeisti nei vieno mano poemos garso, nei vienos mano raidės. O mes net kirpį sugebam kitur pakeisti, nukelt. Šloviai. Irgi maža upelė. Šloviai. Labai įdomi forma, kadangi lyg, mes kitom lyg šlovės, o čia yra lyg šloviai. Laikį žmonės likokių didžių šventenybį, gyvindami vienybei, dievai čia mintikį, kurie daugel paminklų po miškus palikį. Ir dabar iš karto klausimas auditorijai, kurios aš nematau, bet jūs bent jau girdit mane. Nešys vėl nesokmenį didumo kaip gryčios. Kas yra velnas? Nu, mes jį suprantam taip šiek tiek demoniškai. O dabar poezija labai svarbu yra pauzė. Ir dabar aš truputėlį grįžtu į teksto pradžią ir paskaitysiu su pauzė. Gyvindami vienybėj dievaičio mintikį, kurie daugel paminklų po miškus palikį, nešys vėl nesokmenį. Pauzė generuoja reikšmę. Tai yra, Baranauskas labai gražiai skiria, velnės yra dievaitis. Juk tai yra mirusių dievaitis. Baranauskas gerai skiria, jis krikščionis ir dvasininkas, yra dievas,
ir yra dievaičiai. Yra dievaičiai. Ir sudaužyt norės Anykščių bažnyčios arba užverstupės, bet kaip tik išvydys už žolynų pošvys, tur gaidys pragydys. O čia labai įdomu. Velnio medis yra pušynai. Greičiau eglė, velnio medis. Bet jis, velnės, įžengia į perkūno teritoriją. Perkūno medis yra ąžuolas. Sakim, lotiniškai yra kverkus, yra ąžuolas. O lietuviškai perkūnas čia yra tas pats žodis. Jis įžengia į kitą teritoriją. Gaidys yra signalas. Tik signalas. Ir gaidys pragydys. Tuo iš nagų paloidys ir smirinint maušys, net žemė sudrebėjus senos griuvį paušys. Poskumnio lietuviai dovanas kurieni, kad jos dievai apsaugo ir dingia ir penį, ir šios šeisos, nors žemė arklais nugalūsta, daug puntų ki užalo kelmų tebepūsta. Juk jeigu puntukas būtų akmuo, na, jį turbūt ražalo neįvarysi ten pleišt, nebent kokį pleištą, bet puntukas, žinoma, tai upelis. Edo dujant prie kelių dabar tada stovi, viršūnės daug žalioja, nors jau šoko išdžiovi. Atkreipkite dėmesį, kiek daug pusilgių labai gražių balsių. Viršūnės daug žalioja, nors jau šoko išdžiovi. Šienavoja jau žmonės, nei rotais netrunko, tūlas lygos suspaustas iš inšo džiolunko. Polygumas ir slainius traukys į slėpynas, kai kur gojais apžėlais, kai kur viškai grynas. Bolodavys parvos ar gelsvų žiedų pienų, uždavys bičių spiečiais, dvelkys medom vienu ir visiems žmonėm meilus ir patogus buvys ir laimėtinas tikras kaip visas lietuvis, kaip tikras lietuvis. Žiedais bitės pieniais, saldų medų daris, pabandykime bendrinę kalbą išversti, saldų medų daręs. O čia tarsi kažkoks repas, saldų medų daris. Galima būtų pritaikyti soldum, žiedais bitės pienėjai, soldum, medų, doris. Į poezijos garsus reikia žiūrėti kaip tam tikrą malonumą. Apskritai, poetinis tekstas yra malonumas. Ligas visas lietuvių jūsų prokaitų voris ir taip toliau. Ir aš užbaigsiu, kadangi jau artėja mūsų pamokos laikas, o iš tikrųjų čia būtų galima visą dieną paskaityti ir pakalbėti apie tai, ir turbūt pakalbėti visą savaitę, visą mėnesį ir visus metus, jeigu būtų ryšys ne vienpusis. Štai yra eilutės, kurios geriausiai Baranauską parodo. Mes kalbam apie Lietuvą dabar, kaip apie nacionalinę valstybę, žinoma, kurioje gyvena ir nelietuviai. Tačiau Baranauskui Lietuva buvo kitokia. Ir Baranauskui Kijevas, Lūckas, Volynė, jam buvo Lietuva. Tai buvo ta pati Lietuva. Ir šita poema Antano Baranausko Anykščių šilelis yra žinoma ne apie mišką, tai yra apie Lietuvą. Ypač jis tai pabrėžė kituose kūriniuose, ar pasikalbėjimas giesmininko su Lietuva, ar kelionė Peterburkan. Taigi keturis eilutės, tai toks miškas traukys jis par Lietuvos žemį, visi palotai žaliovi pavėnė aptėmį, visos buvi viršūnės, vienybėn suspyniai, kaip lietuvnikų širdys, o ne vienų tėvyniai. Taigi Baranauskui Lietuva, žinoma, buvo didžioji kunigaikštystė. Baranauskas į mūsų kultūros istoriją įėjo gana paradoksaliai. Kaip sako mano mielas kolega, profesorius Paulius Subačius, Baranauskas visą gyvenimą kopė į kalną, kurį skyrė jį ir Lietuvą, kada jis mirė tarp Seinų katedros ir Lietuvos buvo trys eilės spygliuotų vielų. Dabar jau žinoma, jų nėra. Ir galbūt per tuos garsus, per naują Baranausko supratimą, per Baranausko supratimą, kad tai yra paskutinis turbūt, arba vienas paskutiniųjų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės piliečių, mes galim sugražinti poetą į Lietuvą dvasinę prasme ir sugražinti jo poemas ir Anykščių šilelį, kuris mums taip gražiau šešitą saulėtą dieną, mes visą tai galim sugražinti
pasakysiu Baranausko linksniu Lietuvon. Ačiū Jums.